Mantas. Aš. Jūs Mantas. Sveikas, mano vardas Rimas. Jūs. Ką mes darysim, Mantai, dangui? Sugalvok, rock'n'rollas, twistas, regis. Šoksim. Jūs operatorius? Taip. Malonu. Bus linksmas, žiauriai. Ore, sveikinsimės. Sveikinsimės, ore. Aš jūs kompanija. Jūs galėsite jį pradžioj pafilmuoti šiek tiek, jo, paskui... Jo. Aš laksysiu po dangų kaip Kristus. Viskas pasimuoti. Kaip Kristus.